Sveikas merginos, šiandien jum darysiu Howl Plus Tryon video ir kągi tai reiškia, tai reiškia, kad parodysiu daug naujų pirkinių, naujų drabužių ir juos parodysiu, kaip atrodo ant savęs. Tai pirmiausia pradėsiu nuo vieno daikto, kuris yra ne drabužis ir paskui pereisiu prie čia. Kaip mato, turiu visą kalną visko pasidėjęs. Tai yra iš dviejų internetinių parduotuvių ir iš vienas pirkinys. Ne, trys pirkiniai iš vienos parduotuvės, kuri yra Lietuvoje, tai aš viską jums parodysiu, kaip viskas atrodo, papasakosiu, kas tiko, kas netiko, nes buvo visokiausių variantų. Tai pirmas dalykas, kuris yra ne drabužis ir kurį aš jums noriu parodyti, bei visi labai nustepsit, kokio velnio aš tą daiktą įsigijau, bet tai yra prisegami plaukai iš Irresistible Me. Šita firma yra iš US. Dėl ko aš nusipirkau prisegamus plaukus? Nes nu, aš turiu priaugintus plaukus, dabar pas mane jie atrodo ilgi ir viskas yra su jais gerai. Bet kaip bebūtų tų priaugintų plaukų, pavyzdžiui, kaip susiriši arba palaidais ir taip toliau, tai atrodo, kad jų daug, viskas labai gražu, viskas labai gerai ir panašiai. Bet kartais, pavyzdžiui, jeigu noriu aš pasidaryti čia kokį nors didelį įspūdingą kuodą, kažką tai tokio labai ypatingo, man tų plaukų norėtųsi šiek tiek daugiau. Tai aš įsigijau būtent dėl tos priežasties. Tiesiog tai nebus daiktas, kurį aš naudosiu kiekvieną mielą dieną, tikrai ne, bet pavyzdžiui, va tokiom ypatingom progom, tai aš tiesiog norėjau turėti kaip ir atsargoje. Tai aš jums parodysiu, kaip atrodo viduje. Tai štai, kaip matėte, dėžutė yra tokia. Ir štai atsidaro, žiūrėkit, labai yra gražiai, oi, pakuota, aš jums kaip čia rodo, gal taip, nežinau, bet čia yra padaryta. Iš tikrųjų, tai dėžutė labai faina, žinokit, dėžutė turbūt tai pasiliksiu, neišmesiu, nes pakuotės aš dažniausiai būna išmetu, o šitą, manau, verta pasilikti, nes tokia labai jau graži. Ir paskui viduje yra štai sudėti plaukai, štai kaip atrodo, tai yra 100% natūralus. Aš žinokit, dar jų net neišpakavus, štai čia plaukai yra atskirai supakuoti, nežinau, kiek matosi, ir atskirai yra tie sektukai, kas iš tikrųjų yra gerai, nes tiesiog gali juos prisisiūti būtent toj vietoj, kurioje tau reikia, kurioje tau bus patogu prisekti. Tai yra keletas mažesnių sruogų ir tai yra, čia man atrodo, dabar nežinau, bet tai yra kelios tiesiog tos didesnės dalys. Tai va, ir čia anoj pusėje yra štai tokie va atsegimai, užsegimai. Štai, aš pabandysiu gal jums šiek tiek išimti, tai, nu, va štai kaip atrodo. Žinoma, kadangi tai yra nauji plaukai, tai jie atrodo labai švytintis, gražus, nuostabus ir taip toliau. Įdomu, kaip bus po plovimo, nes dažniausiai tokie plaukai pasirodo po plovimo. Kai kurie būna pasidaro šiurkštus, negražus, o kai kurie būna, ko puikiausia, atrodo kaip ir nauji. Tai va, žiūrėsim. Tai aš jums kažkada papasakosiu, galbūt kokiam vloge pasižiūrėsim, arba galbūt kokią nors šukuoseną aš parodysiu. Nu, žodžiu, galbūt kažką tai ateityje aš sugalvosiu. Bet nemanau, kad tikėkitės greitai, nes, kaip sakiau, šitas daiktas bus grinai mano toksai keliaujantis į rezervą ir tai nebus tikrai naudojamas ištisai. Tai va, tai dėl tos priežasties aš įsigijau ir turbūt daugumai labai tai skamba keistai, nes kada turi priaugintus plaukus, kokio velnio tau reikia prisegamų plaukų, ne? Tai va, tai dabar galim pereiti prie drabužių ir aš jums parodysiu, tai tiesiog imu iš eilės, aš susidėjau drabužius pagal firmą, pagal parduotuvę, kad labai čia baisiai nesimėtyti. Tai pirmiausiai turiu du drabužius iš parduotuvės Shein. Tai pirmiausia yra suknelė, kurią galbūt jau pas mane matėte Facebook'e. Tai yra štai tokia, žiūrėkit, kokia gražuolė. Čia yra viena iš tų, kuri nukrenta iki čia ir žinoma, po tokia reikia nešioti liemenuką, kuris yra be šleikučių, nes kitaip labai tiesiog keistai atrodys ir štai tokius tokius paraukimus turiu, nu tikrai labai gražiai atrodo ir yra štai toks dirželis. Man asmeniškai labai gražu yra ir su šitu dirželiu, bet aš galbūt kokį kartą užsidėsiu ir su kokiu nors kitu dirželiu. Vienas dalykas, aš žinau, kad kai tik tai gavau siuntinį ir išėmiau šitą suknelę,
pažiūrėkit, tenai kaip atrodo. Aš galvoju, kokį aš čia maišą gavau. Nu, žinokit, tikrai man tai buvo pati pirma idėja. Nes, žinot, kai siunčia, tai ta suknelė visa buvo susiglamžius ir šiaip ta forma taip žiūrint atrodo, nu, tikrai kaip vienas didelis maišas. Tai, žinokit, toksai pirmas įspūdis buvo netgi šiek tiek nusivylimas, kadangi internete jinai atrodė pasakiškai gražiai ir man tai patiko ir galvoju, vau, kokia nereali aš noriu. Bet, žinokit, kai užsidėjau, visiškai kitas reikalas. Kai užsidėjau, man pasidarė gaila, kad nebebėra vasaros ir kad jau nebelabai aš šitą suknelę užsidėsiu. Visiškai kitaip negu ant pakabos. Va tada aš supratau, kaip iš tikrųjų rūbus yra svarbu matuotis. Kaip kartais ant pakabos atrodo visiškai neįtema, o užsidėjus atrodo kaip pats nerealiausias drabužius. Tai va, tai su šita suknelė man tikrai buvo didelė apgaulė. Šie mūsų buvo nusivylimas, o užsidėjus, žinokit, patapo mano turbūt viena mėgstamiausių suknelių, kurias turiu savo spintoje. Paskui sekantis dalykas, aš čia gal viską taip padėsiu, sekantis dalykas tai yra liemenė, kuri galbūt būtų galima būti nešiojama kaip ir suknelė, bet tai yra viena iš tų tokių liemenių, kurios atrodo kaip paltukas, tik tai be rankovių. Tai štai yra tokios geltonos spalvos, turi kišenės čia didelės šonuose, kas iš tikrųjų fainai, aš nemėgstu nieko nešiotis kišenėse, bet kartais visai gerai turėti kišenės, kada pasidaro truputį šaltą rankom ir į kišenę susikišt rankas, tai aš iš tikrųjų mėgstu tokį dalyką. Yra čia tokios kaip ir sagutės, tai jeigu nori, pavyzdžiui, gali ir, nežinau, ar čia gali užsegti ar negali. Čia gal, žinokit, ir dekoracija, aš galvoju, kad kažkur tai užsegimas yra, ne, čia galbūt tiesiog dekoracija yra tokia, na, bet visai įdomiai. Yra taip pat diržiukas, galima aišku kažkokį ir kitokį diržiuką nešioti, bet nemanau, kad aš čia tą dalyką keisiu, nes man asmeniškai patinka, kaip atrodo. Ir kaip ir sakiau, tai yra liemenė, bet aš žinokit, manau, kad galima ko puikiausiai nešioti ir kaip suknelę. Tai aš ko gero nešosiu ir vienu, ir kitu variantu. Ir aš galvoju, šitas daiktas ko gero labai gražiai atrodytų ant kokių mėlynų džinsų. Dabar net nežinau kokią palaidinę, gal kokią nude spalvos palaidinę ar mėlyni džinsai, bet tiesiog tas toksai kontrastas, ryški geltona su tokia pakankamai stipria mėlyna šviesia spalva, man atrodo, kad labai labai gražiai atrodytų. Tai va, tai tikrai šį kartą pirkiniai išeina, tai žinokit, labai nenuvylė ir labai labai džiaugiuosi. Nes va, pavyzdžiui, ir netgi medžiaga šitos liemenės tokia minkšta, maloni, nu tikrai labai super. Paskui sekančius tris drabužius turiu iš čia, iš lietuviškos parduotuvės, tai yra iš Zaros. Vieną dalyką turiu, žinokit, pasakyti kaip ir pagyrimą, tai žinokit, šių metų Zaros kolekcija rudeniui Lietuvoje tikrai yra labai labai super. Šį kartą labai daug gražių buvo rūbų, nes Zara yra viena iš tų parduotuvių, kurias aš labai mėgstu, aš ir Japonijoje apsipirkdavau, ir Airijoje, ir Lietuvoje, ir taip toliau, bet kartai, žinokit, užėjus, pasižiūri ir galvoju, kokios čia pižamos sudėtos. Nu, žinokit, tikrai man taip yra keletą kartų buvę, nemeluosiu. Tai tiesiog kartais būna, kad visiškai nieko nerandu, kartais būna labai daug visko randu. Tai va, tai šiaip parduotuvė patinka, bet kartais ne visiškai yra mano stilius. Bet šį kartą visiškai buvo mano stilius ir žinokit, buvo labai sunku nenusipirkti daugiau dalykų, bet susilaikiau ir parodysiu, kokius tris įsigijau. Tai pirmas dalykas yra palaidinė. Šita man labai labai graži buvo, tokia rudeniška, aišku, tokia reikia paltuko, nes kitaip šalta, bet tos spalvos galbūt to, kas man primenė rudenį. Tai yra štai tokia palaidinė ir čia apačioje tai tokie kaip ir susiriša, šita dalis man iš tikrųjų labai labai įdomiai pasirodė, toksai nu atrodo mažas akcentas, bet visiškai kitaip atrodo pati palaidinė. Štai kaklas taip pat yra toksai žemesnis, čia pasiuvimas ir ant rankovių yra štai tokie šiek tiek paraukimai. Aš įsivaizduoju, kad šita palaidinė pakankamai gražiai atrodytų su juodom kelnim, bet man atrodo labai gražiai atrodytų su baltom kelnim ir pavyzdžiui kokiais juodais aukštakulniais, raudonos lūpos,
Nu, matot, aš to čia sugalvosiu, kaip man, žinokit, nešiotim. Nu, ir kaip žinant mane, mano nuomonė, raudonos lūpos tinka su viskuo. Nu, čia galbūt dėl to, kad aš taip įpratus, tai man atrodo, kad jos su viskuo tinka, kad ir ką beapsidėsi, ką beapsirengsi. Tai va, aš nelabai įsivaizduoju iš to dalyko su sijonu, aišku, galima nešiot su sijonu. Bet žinau, kad man šito palaidinė labiau, man atrodo, žiūrisi su kelnėmis. Paskui aš įsigijau dar du sijonukus, taip pat tokie rudeniški, žiemiški, labai, labai faini. Tai pirmas yra toksai ale Chanel stiliaus, kaip aš juokavau, sakau, šiek tiek primena Chanelio. Tai yra štai toksai, jisai yra mini sijonas, čia turi tokį vat, kaip ir užtrauktuką, čia yra nugara, čia priekis, priekyje, kaip matot, tai yra štai tokie du įsiuvimai, yra sagutės, tai iš tikrųjų labai tokios įdomios detalės ir tikrai labai, labai gražiai atrodo. Aš jau kaip pasimatavau šitą sijonuką, iš karto sakau, matau kaip nešioti su storom, juodom pietkelniam, juodais aukštakulniais ir arba pavyzdžiui kažkokia balta palaidinė arba tarkim raudona palaidinė labai gražiai atrodo, nu vat toksai. Grinai, man jau šitas sijonas yra toksai rudeninis, jau kada šalčiau, netgi sakyčiau, galima jį ir žiemą nešioti. Tai šiaip tikrai labai, labai gražus ir man labai patiko medžiaga bei tos tokios detalės. Tai va, paskui sekantis sijonas, kuris man tiesą pasakius priminė šiek tiek McGregor stilių. Tai yra štai toksai tamsiai mėlynas, jis galbūt netgi ir juodas, kai kurio šviesoje atrodo, žiūriu, šito švieso man jis daugiau toks juodumą atrodo, bet šiaip jis yra daugiau tamsiai mėlynas, tai yra štai toks megztas sijonas, jis čia yra toks paprastas mezgimas, čia yra va tokie kaip ale, kaip net neriniai, nežinau kaip čia į mezgimą padaryti, tai tikrai labai toksai gražus. Dėl ko aš sakau, primena man šiek tiek McGregor stilių, nes tiesiog jie mėgsta tokius sijonus daryti ir aš vieną pakankamai panašą pirkau praeitais metais, tik tais, kad buvo nude tokios šviesiai rudos spalvos. O jeigu matėt mano pelenės parodos šių metų video, tai aš buvau būtent tada ir užsidėjus tą sijoną, tai man šiek tiek va tai primena. O šitą kaip nešiot, tai žinokit, aš jau irgi sugalvojau ir netgi buvau pasimatavus. Tai su raudona palaidinė, žinokit, labai labai gerai tos spalvos atsimuša, žiūri gerai atrodo ir galvoju galbūt su raudonais aukštakulniais, bet dar dėl to nežinau, bet būtent su raudona palaidinė, tai žinokit, super. Ir taip pat yra sijonas nešioti toksai, sakyčiau, ir žiemai, ir rudeniui. Ir tokį gali realiai netgi ir pavasarį nešioti, tiesiog galbūt ne su kokiu labai stipriu megztiniu, galbūt su kažkokia palaidinė, nu, bet žodžiu toksai vos ne visiems sezonam. Galbūt vasarą šiek tiek būtų per šilta, bet kitiem likusiam, manau, puikiai, puikiai susinešiotum. Ir paskui turiu iš paskutinės internetinės parduotuvės, tai yra iš Rombe, jau kaip žinot, aš ten nebe pirmą kartą įsigijau kažką, bet kažkaip man patinka. Ir šį kartą vienas daiktas labai patiko, kitas yra šiek tiek nusivylimas, tai aš jums dabar žiūriu pirmą turiu tą, kuris man patiko, tai aš jums ir parodysiu. Tai yra štai toks turbūt, vadinasi lietuviškai, romperis, jeigu neklystu. Tai štai kaip jisai atrodo, taip, taip ir yra štai šitie šortai. Kaip matote, apačioje yra tokie kaip ir ne zigzagų, bet tiesiog va toksai kirpimas labai įdomus, tai va irgi detalė. Ir paskui čia yra tokie kaip ir kutosiukai, kas iš tikrųjų čia labai labai žaismingai atrodo, nes ant tos tokios mėlynos tamsios spalvos, nu kaip ir atsimuša labai gerai, tai aš galvoju, su šitu daiktu galbūt netgi ir nereikia ten kažkokių daugiau įspūdingų papuošalų, nes jau šitas pats drabužis, jisai yra kaip koksai papuošalas, ypatingai su vat šitais visais kutosiukais. Vienintelis dalykas, aš galvoju, aš galbūt čia diržą užsidėsiu, nes čia yra toksai kaip ir raištukas, bet kažkaip nežinau, man taip stipriai nesižiūri. Man norėtųsi kokio nors diržo, galbūt va paderinus su šitų va kutosų spalva, nežinau, vat galima čia rudą ir oranžinį mėlyną, kokį tik tai sugalvosi. Tai va, tik tai vienas dalykas, žinokit, aš turėjau pasikeisti sagutę. Va čia va galėjo, kur matot, nes čia buvo tokia tamsi mėlyna įsiuta, bet žinot, kas yra kilputė, buvo padaryta per maža. Aš bandžiau, gal kokias 5 geras minutės kankinausi ir bandžiau, žinokit, atsekti
ir nu man niekaip nesigavo, nors tu ką, nu ir paskui galiausiai galvoju, nu ką daryt, neatsegsiu, nu kaip aš užsidėsiu jum parodyti. Nu ir nusprendžiau tą sagutę tiesiog išimti ir pakeisti, nu tai va pasikeičiau, bet tai čia toks nu, dalykas nieko čia baisaus. Tai va, bet šiaip tai daiktas fainas, aišku dabar jau yra per šalta nešioti, bet manau pastovės ir palauks kitos vasaros. Na ir paskutinis dalykas, kuris buvo mano kaip ir nusivylimas, kaip aš jums sakiau, tai buvo štai toks sijonukas. Štai kaip jisai atrodo, čia... Kaip čia dabar palaukit, kuriai pusėj? Ai, ne tokių skeltukų, aš galvojau, kad skeltukai yra kažkaip. Ne, tik tai vat yra kirpimas toksai, matot, šiek tiek išlenktas. Ir tai yra sijonas, kurio dydis yra M. Bet tiesą pasakius, aš jį, žinokit, čiut įsispraudžiau. Šiaip aš sijonus dažniausiai nešioju SM. Šiaip turėtų būti S, bet aš kartais perku M. Vat pavyzdžiui, kaip šitie du sijonai iš Zaros, jie abudu yra M. Ir man per liemenį jie yra šiek tiek laisvoki. Bet dėl ko aš taip darau? Dėl to, kad vis tiek aš nešiosiu galbūt su kažkokiu megztuku, galbūt su kažkokia marškinukais, kažkokiais palaidinė. Tiesiog, nu, ir susikišiu į vidų, tai aš tiesiog nenoriu, kad viskas ten būtų labai išspausta. Tai vien dėl to aš pirkau tiesiog didesnį dydį, bet iš esmės man reikėtų turbūt S dydžio. Bet aš jau pirkau M ir kas svarbiausiai buvo išmatavimai. Aš žinokit, visą laiką sakau, kaip ir kiškiniečių, labai labai reikia žiūrėti išmatavimus, nes jeigu tarkim jūsų dydis čia S, tai pas juos gali būti S, o gali būti ir L. Aš pavyzdžiui, Japonijoje dažniausiai pirkdavo rūbus L dydžio. Kartais būdavo M, bet dažniausiai žinokit L, o Lietuvoje nešioju didžią dalį rūbų S. Tai va toks irgi dalykas, už tai aš laiką sakau, reik pasižiūrėti. Ir žinokit, pasižiūrėjau išmatavimus, nu jau atrodo turėtų būti super, duper, netgi šiek tiek didokas. Jau galvoju, tegul būna, jisai šiek tiek didokas, nu nenukris, galų gale aš siūt moku, galiu jį susisiaurinti. O kaip sakiau, čiut įsispraudžiau ir... Antras dalykas, aš žinokit galvojau, kad jisai bus ilgesnis. Aš kiek supratau iš nuotraukos, iš matavimo, kad jisai turėtų būti toksai šiek tiek aukščiau kelio. Bet realiai tai yra super mini sijonukas, tai nelabai aš įsivaizduoju, ką su juo daryti. Nežinau, kol kas padėsiu, o paskui sugalvosim. Tai va, tai šį kartą iš Rombės buvo vienas labai fainas pirkinys ir gražus, o kitas dėja buvo šiek tiek nusivylimas. Nu, bet ką padarysi, kartais kaip irgi internetinėse parduotuvėse tai būna, nu, visą laiką nepataikysi, nes nu, kartais netgi dėl pačios išvaizdos būna, nuotraukai atrodo vienaip, kitą kartą gauni tą siuntinį, išpakuoji drabužį, įsižioji ir žiūri ir nežinai, čia juoktis ar verkti. Tikrai būna tokių situacijų, tai va. Tai dabar parodžiau visus jums pirkinius. Aš tikiuosi, kad jums neatsibosta, nes pastaruoju metu pakankamai dažnai rodau šitus savo naujų pirkinių, ypatingai drabužių video, bet kaip pastebėjau, bent jau iš komentarų, iš laikų ir peržiūrų, tai jums patinka tokie video, nes dažniausiai tai būna daug peržiūrų, daug palaikinimų, daug komentarų, tai kažkaip mėgstat jų žiūrėti, tai tiesiog parašykite ir komentaruose, patinka, nepatinka, aš galiu ir rečiau daryti, nes nu, man asmeniškai tai yra labai smagu rodyti savo naujus pirkinius, ant savęs matuoti, jum parodyti ir taip toliau, nes aš ir pati labai mėgstu daryti, bet daryti, sakau, žiūrėti, bet žinot, kame bėda, aš kai žiūriu kitų video, naujų, pavyzdžiui, pirkinių ir žiūriu, suknelė, o Jėzus, tas megztinis ir tos kelnės ir aš visko noriu ir man visko reikia. Nors realiai spinda, tai čia užsidaro pusę rūbų su etikete. Mažiausiai, ko man reikia, tai turbūt rūbų. Bet vis tiek, nu, vat, žinot, kaip būna. Nu ir to noriu, ir to, ir gal to neturiu, ir taip toliau. Tai va, tai čia mano viena problema yra su kitų youtuberių žiūrėjimu, ką jos nusipirko. Na ką, ir tada šiandienai viskas, atsisveikinsiu, jeigu dar manęs neužsiprenumeravot, nepamirškite tą subscribe mygtuką paspausti apačioje. Ir tuomet labai labai ačiū, kad žiūrėjot, bei pasimatysim mano sekančiose filmukose bei vlogose. Iki!